Labas rytas, šiandieną yra trečiadienis, aš plaunu rūbus su rankom, kadangi nusprendžiau plauti visas savo maikutės su rankom, nes su skalbimo mašina tikrai nėra gerai ir visi rūbai būna išsitampę tokie, taip pat spalvos nublunka. Kambariai sutvarkyti, Glorija valgo, o aš rūbus rankom plaunu. Gerai tada. Ar jūs taip pat taip plaudavot rūbus, kaip jaunesni būdavot? Nu, nežinau, gal ir dabar. Kaip aš plaunu rūbus, aš visuomet pasižiūriu ir visuomet pakvėpinu pažastį. Pasilgau, žinokit, oi, papu, kad neparodyčiau. Kaip aš pasilgau, žinokit, plauti su rankom. Nuplovau Lietuvoj, matėte turbūt. Taip man įdomu, taip man smagu. Tokie plėmai, man atrodo. Nežinau, čia toks plėmukas. Kažkur čia tas plėmas toksai. Nu, nesuprantu, aš nelabai čia susigaudau. Paprakaituoju, pakvėpinu. Nu, nori padėti man irgi tvarkytis, darytis, kaip tau. O tu, Barkli, nenori? Va, rūbai čia, šunys čia. O aš va čia. Brangieji, mes atėjome pasėdėti su Saimonu. Tai va, mes atėjome pasėdėti. Give it to me. Is it all 20s? Pavalgėme, eisime namo dabar, nes reikės man į darbą. Parodau, kaip viskas atrodo. Nenoriu žmonių filmuoti, nes jiems nepatinka taip. Gerai tada, gerai, bučkis, bučkis, bučkis. Mes prekybos centre. Pipiška. Who's pipiška? Yeah, I think they're good. Like it? Yeah, that'd be great. Mano vyras pirko batus. Pasižiūrėkit, kaip makiažas nubėgo. Mane lietus pagavo, mūsų Saimonų teisybę pasakius. Lietus labai prigavo. Tai dabar kūną šveisiu su iš Body Shopo, Moringa, nežinau kaip. Prašau prie to lietovėlva. O, mane matot, ačiū Dievui, kad užpakalis uždengtas, o jeigu ne. Tika. O, wow. Nu, atėjau į savo darbą, bet dabar ties labai valgyti noriu. Tai lėkiu nusipirkti kažką, nors ir pas mus yra čia valgyti, bet galvoju vis tiek nubėgsiu į parduotuvę ir nusipirksiu salotų. Geros dienos. Hello. Reikia valgyti daryti. Salotas. Kitas salotas turiu. Taip pat burokėlių. Labas rytas. Aš užsidedu kaukę. Šiandieną yra šeštadienis. Taip pat aš nenuoga, aš apsirengusi. Taip pat sulčių turiu. Šviežių sulčių. Greitai po dušu vėl lendu, nes dabar tiesiog tais galvą plovau. Galvą aš plaunu atskirai, nežinau kodėl. Užsidėsiu kremo, užsidėsiu kaukę, išgersiu sultis, dar truputėlį kavos turiu ir pradėsiu dieną, kadangi šiandieną mano draugės gimtadienis, taip pat su Saimonu keliaujama papietauti, tai reikia labai greitai viską pasidaryti. Nu ką, gerai tada, iki. Mes keliaujame susitikti su draugais, mano vyras žiūrės rugby, jisai labai pavargęs. O aš, ką aš darysiu? Nuvažiuoju pas draugę, tai yra jai siurprizas, jos gimtadienis. Jos gimtadienis, tai jos vyras daro siurprizą. Ir tokiam kaip restorane, ir aš filmuosiu, ir po to jai video padarysiu. Bet tuo pačiu metu norėjau pasakyti, jai dovanos nepatinka, nes jinai yra toks žmogus, kuris labai daug daro organizacijoms, labai daug padeda šunėms ir aš duodu pinigų vietoj to, kad dovanos. Tai aš įdedu į atvirutę, parašau, kad jos
mylimiausiai organizacijai. So funny. Nu va, gerai tada. Nežinau, kalbėjau, nusišnekėjau. Iki. Aha, mes esame centrinėme traukinių sustojime. Labai greitai aš noriu pasakyti, anksčiau aš eidavau iš tenais į čia. O dabar man Simonas parodė, kad geriau imti šitą eskalatorių ir kilti į viršų, kadangi bus arčiau šitą. Aha, va tikrai arčiau. Visiškai net nežinojau. Keliaujame per labai, atsiprašau, šurmuliuotas gatves. Kaip karšta. Plius 30 šilumos, man atrodo, daugiau net. Lyja, toksai tropikinis oras. Nenoriu labai rėkti, pafilmuoju, parodau. Labai greitai aš jums parodau. Žinokit, labai daug tokių fainų parduotuvių čia yra. Butik. Labai gerai. Mes čia išėjome. Along here, yes. You'll see Marks & Spencer. Yes. That's Lan Kwai Fong. And then where do I need to go? Just up into Lan Kwai Fong. You see the big tower? Yes. California Tower. It's in there somewhere. Okay. Vyras man bando paaiškinti, kaip mano draugė susitikt po to, nes nelabai žinau, kur tas surprizinis baliukas bus, bet pafilmuosiu, parodysiu. Gerai. Šitas eskalatorius tai yra pats ilgiausias. Labai ilgas. Tai mano vyras kaip tik pasakė, kad visą dieną eskalatorius keliauja šitą pusę, kuriame mes dabar keliaujame, šią pusę. Bet nuo pusės 7 ryte iki pusės 8 ryto, kadangi yra toksai kaip daugiausia žmonių, kurie keliauja į darbą iš čia į miestą, tai tada eskalatorius sukasi į kitą pusę. Tokie visi nameliai, ne? Aš visuomet žiūriu į šį kaip taip masažai, viskas yra organiškas, matote? Taip pat čia spa, matote, viskas taip pat yra natūraliai. Masažai. O žmonės gyvena viršuje, labai brangiai, žinokit, kainuoja čia. Vienas kambarys išsinuomavimui, va tokiuose mažiukuose, apie 30 000 Hongkongo dolerių, tai apie 3 000 eurų. Vienam mėnesiui. Jūs įsivaizduojat? 28,500. Va. One bedroom. Vienas kambarys išsinuomuoti 28 500. Labai viskas brangu. Kaip smagu, kaip gražu. Aha. Where can I pay? Here? Kaip lyja, vajeto. Galvoju gal kažkur prisėsti, bet nežinau kur. Jau netoli, kur tas bariukas. Noriu parodyti, kaip šita vieta atrodo.
Pabandysiu pafilmuoti, jeigu išeis, bet kartais tai neleidžia filmuoti. Žiūrint kokiuose vietose. Baruose tai galima, bet parduotuvėse tai ne. Nenoriu daug kalbėti, pasižiūrėkit. O, kiek žmonių, milijonai, vajesu, kaip smagu. Tokia energija, žinokite, iš širdies, kaip man patinka. Manęs taip pat jūsų klausite, ar galiu nuvesti į bažnyčią. Čia bažnyčių, kaip Lietuvoje. Tokių nėra, bet tik meldimosi namai. O dabar ties lekiu į šitą pastatą. Tame pastate Selavijos bus gimtadienis, o kur aš dirbau ir tą stelą pardavinėjau, buvo antras pastatas. Nu. Tas baras Selavijos, tai yra čia, nu kaip restoranas. O aš anksčiau dirbau čia. tą stelą pardavinėjau, tai man atrodo, jūs prisimenate. Eikit, kaip smagu, eisiu pasakyti labas. Nenoriu dabar filmuoti, visiems į akis badyti. Na va, mano buvęs baras čia, o dabar ties aš esu šitam bare. Tai nežinau. Greitai atėjau, žinokite, pykite, nepykite, tie, kurie negeria alkoholio, bet aš vieną savo vyno išgersiu. Mano draugės gimtadienis jau dabar bus ir mes visi norime šaukti, rėkti su gimtadieniu, bet aš tuo pačiu metu noriu jai padaryti staigmeną kitą savaitę, kadangi dabar norėčiau kiekvieno žmogaus paklausti, kodėl jie myli Leonį, mūsų draugę, ir kodėl paprasčiausiai palinkėti jai sveiko gero gyvenimo, sulaukus 30 metų. Nu ką, aš paklausiu tų žmonių. Iki. I like that one. Ilgai nebuvau, kadangi reikia susitikti su Simonu. Dieve, kiek žmonių daro nuotrauką. We're having up over Tin How, mate. We'll go next one. Okay. We've got this one. Have we? All right. Tin How? Nu? All right. Shoot it!